Labadiena, gerbiami Delfi TV žiūrovai, sveiki atvykę į mažųjų miestelių krepšinių lygos kovą dėl trečiosios vietos ir čia susitiks tuoj pat dvi ekipos, kurios nori iškovoti bronzą šiandieną, tai Užpaliai ir Rokvesta, dvi komandos, kurios vakar patyrė pralaimėjimus pusfinaliuose, tad šiandieną dėl bronzos, šiandieną dėja. Ne dėl čempionų titulo, o dėl, na, dėl garbės ir dėl šanso pabaigti sezoną su pergale bei, na, galbūt aukštai iškeltą galvą bei garbingai. Tad užpaliai šiandieną prieš Juodupės Rokvestą jau žaidėjai žengia į aikštę ir netrukus prasidės ši dvikova bei po jos iš karto ir didysis finalas mažųjų miestelių krepšinio lygos. O čempionai paaiškės kitoje dvikovoje, tačiau likime kol kas čia. Ir tai yra dvi ekipos, kurios šį sezoną užimė savo divizione pirmasis dvi vietas, tad simboliška, kad jos susitinka ir šioje dvikovoje. Tad pirmasis ginčio kamuolys ir Užpaliai pradės rungtynes su kamuoliu savo rankose aukštaičių A divizione. Užpaliai buvo iškovoję iš 8 rungtynių 7 pergalės ir patyrė vieną pralaimėjimą. Dabar jie prameta savo pirmąjį metimą šiose rungtynėse, o tuo tarpu Juodupės Rokvesta buvo antroji su 6 pergalėmis ir 2 pralaimėjimais. Kalbant apie tuos pusfinalius, kurie vyko vakar, Juodupės Rokvesta labai apmaudus pralaimėjimas, šiandieną tikrai nereikia jiems motivacijos, jie vakar vos 2 taškais pralaimėjo prieš Kazlų Rūdos Regusos komandą, kuri žais pusfinalyje ir jie, būtent Rokvestos krepšininkai, turėjo dar tritaškių, na, turėjo šansą įmesti tritaškių bei iškovoti pergalę, patekti į finalą, tačiau tas metimas skrėjo pro šalį ir šiandieną Rokvesta, kurie yra balta apranga, būtent turi kovoti dėl to pramestų metimo, na, žinoma, ne vien dėl jo, tačiau galima buvo vakar įmesti ir patekti į finalą, tačiau nepavyko to padaryti ir šiandieną dvikova dėl trečiosios vietos. Na, o tuo tarpu Užpaliai, tokia labiau jau užtikrintas, jeigu galima tai pasakyti, pralaimėjimas, aš išėjus taškais, aš jau, na, tave, dvikovoje Baisogalos Auridana buvo stipresnė ir ten iškovojo pergalę, palaikoma čia savų sirgalių, nes mes esame būtent Baisogaloje Auridano sporto klube, kur šis miestas priėmė šių metų finalo ketvirtą ir kol kas rezultatas 0-0 per 1.5 minutės, na, čia Rokvestai labai gerą progą pasižymėti, tačiau ir vėl skrėjo pro šalį metimai, kol kas labai sausios minutės. Rokvesta su kamuoliu. Ir teisėjai čia fiksuoja žingsnius, pripažįsta dabar savoje klaidą Rokvestos komandos krepšininkas Gidijus Vilimas. 28 metų žaidėjas, jau patirties yra, tačiau kol kas ir čia pražanga. Tad baudų metimais galima bus pelnyti pirmuosius taškus, kol kas 2 minutės ir 0-0, kol kas rezultatas lyg futbole, tačiau turėtų įsibėgėti rungtynės. Komandos yra geroje sportinėje formoje, kaip minėjo, rungtynėjo vakar. Tad jau turėtų būti pajutusios žaidimo skonį. Čia pirmasis pramestas baudos metimas Tomas Markevičius. Na štai pagaliau pavyksta pelnyti taškus 1-0 per pirmasis 2 minutės. Dvikovoje dėl trečiosios vietos. Čia Rokvestos komandos išpuolis, šio už marškinėlių tempia savo varžovą dabar Užpalių komandos krepšyje ir pražanga, pripažįsta dabar savo klaidą Tomas Markevičius ir prie baudų metimų linijos dabar Justinas Merkys. Bet kol kas labai po truputėlį renkami taškai. Pataiko pirmąjį baudos metimą, tad 1-1. Tokios dvi komandinės Užpalių pražangos bei Rokvesta prasižengė pirmąjį kartą. Ir abu būdų metimai taiklus, tad 2-1. Tad Užpalių komandos ataka, na čia tikrai turinti
panašu, kad turinti didesnę sirgalių armiją ir dabar 3 taškai. 4-2. Bet užpaliai. Čia žiūrovų džiaugsmui. Išsiveržė į priekį, tačiau Rokvesa dabar praranda kamulį ir užpaliai. Turi šansą dabar jau nuo rungtynių pradžios kontroliuoti situaciją. Bei išsiveržti į priekį dar didesnių skirtumų. Gražus derinys ir gražus taškai. Aurimas Kvietkauskas iš pokrepšio ir jau 6-2. Po sausų 2 minučių dabar įsivažiuoja užpaliai, tačiau Rokvestai reikia nepaleisti savo varžovų, po to reikės labai ilgai vytis. Atkovoja polime, kamuolį dabar Rokvesta, iš toli, netaiklus metimas, abi ekipos nelabai taikliai mėto būdų metimus, 29% abi ekipos, bet toksai nelabai. Geras skaičius, šios sudėtingas metimas ir pataiko dabar iš pokrepšio. Justinas Merkys. Užpaliai yra geriau polime atrodanti ekipa, vidutiniškai po 92 taškus. Kai tuo tarpu 13 taškų mažiau sumeta Rokvesta. Tad šiandieną būtent tai ir matosi. Užpaliai šiek tiek lengviau puola, štai lengviau randa komandos draugus. Bei taip pat užpalių ekipa žymiai geriau atlieka rezultatyvius perdavimus bei mato savo komandos draugus. Ir kaip matome, tikrai pora jau derinių, tikrai labai gražių ir labai lengvų, kurie duoda manyti, kad šioks toks favoritas, o daug, kad užpaliai savo pogrupėje ir buvo aukščiau už Rokvestą jau tada. Na, užpaliai yra šiokie tokie mačo favoritai šiuose rungtynėse, tačiau Rokvesta nežada pasiduoti 8-6. Ir užpalių ataka. Dabar savo atakai. Komandos atakai vadovauja Tomas Kazickas po krepšiu ir kamuolys liks. Užpalių ekipai. Ir keitimas Rokvestoje jau dabar net neįpusėjus kėlinukui. Aikštėje pasirodo Valerij Četovič. O Rokvestoje pasirodė Čekovič, o taip pat keitimas atliktas ir užpalių komanda. Būtent dabar nuo jai pasirodė žaidėjas, gauna stogą Deimantas Pamakštys. Nesėkmingas jo epizodas, aš jau dabar štai atsikovojo kamuolį. 23 metų puolėjas. Metimas iš toli ir šį kartą jau pataikyti nepavyks. Užpaliai kol kas vienas tritaškis, o čia stabdomas žaidimas ir ten iš skausmo. Dabar šaukiantis Egidijus Vilimas. Ir negali net atsistoti Egidijus. Na štai, vos paina, bet plojimai čia. Tikimės, kad viskas bus tvarkoje. Egidijui sporto tamsioji pusė, sporto dažnai pasitaikantis dalykai, traumos, tačiau nemaloniausia situacija. Kai dar pasitraukė šį žaidėją kol kas iš rungtynių jau pirmajame kėlinuke, toje dvikovoje, kuri yra svarbiausia šį sezoną. Na, galbūt vakar buvo pati svarbiausia, tačiau trečią vietą vis tiek norisi iškovoti. Tai vis tik tai ir taurė, ir kažkoks tai pripažinimas aukštesnis, nei patirti finalo ketvirtą 2 pralaimėjimus ir tada, na, nei šis, nei tas. Bet 8-8 Rokvesta lygina rezultatą ir užpalė jau įstrigo duobėje, negali pelnyti taškų, užpaliai buvo priekyje 8-4, tad šiokia tokia atkarpa 4-0. Dar vienas metimas iš toli, Rokvestai nepavyksta pasižymėti. Kaip minėjau, nėra labai jau galingi snaiperiai, galingos snaiperių komandos šios abie ekipos. Dar vienas bandymas iš toli ir čia jau mano žodžius bando paneigti. Dabar jau Tomas Mackonis, 28 metų gynėjas. Rokvestos atsakymas į tą tritaškį, ar bus dar vienas tritaškis ir štai taip. Rokas Kužulis išlygina rezultatą, 4 vienetai dega švieslentėje. Ir iki pirmojo kėlinuko pabaigos lieka jau mažiau nei 4 minutės, čia bandė pražangą dabar išprovokuoti Tomas Mackonis, tačiau teisėjai nepasimaunančio triuko. Rokvesta sustoja lėtesnė atakai, niekas dar nebuvo sugrįžęs, Justinas Merkys privalėjo sustoti pozicinė ataka.
Perima kamuolį už palį, greitas išpuolis. Ar pavyks jis? Na, vis tik tai taip pat sustoja ataka, na, metimas iš toli ir dar vienas taiklus metimas. Net nepanašu, Justas Narušis, net nepanašu, kad tai prastai metančius iš toli ekipos, visai kol kas nieko meto už palį. Ir čia bandymas dar sėki pasižymėti netaiklus. Ir kol kas iš toli, iš 6-3 už palių pataikyti metimai. Nu, vieną iš 4 pataikė Rokvesta. Čia dar keli keitimai, tad treneriai jau dabar daro kažkokius pokyčius ir taikosi prie priešininkų žaidimo. 16-11 už paliai, kaip ir galima buvo tikėtis. Puolime atrodo geriau ir ranka taškus, o Rokvesta atsilieka. Rokvesta netokia puolime galinga komanda. Šiandieną reikėtų daug laiko skirti gynybai ir stabdyti. Galinga už palių puolimą, tačiau puolimu galima atsakyti ir taip pat. Puolant Rokvesta pataiko dar vieną metimą iš toli. Bet iš 5-2. Taip pat visai neblogai, kol kas 40% taiklumas. Aišku, dar labai nedaug metimų mesta ir sunkiai rezga dabar atako už paliai. Pakankamai neblogai dabar gynybos sutvarko Rokvesta iki šio epizodo. Na, vis tik tai apsigina Rokvesta, greitas išpuolis. Pabėga į priekį ir lygina rezultatą. Dabar Justinas Merkys. 16-16. Šiandieną tikrai abi komandos nori laimėti. Tikrai nėra, kad viena atvyko sužaisti tik formalumo, o kita trokšta pergalės. Abi tikrai matosi šiandieną kovos iki pat pabaigos. Rokvesta gali išsiveržti į priekį, pilneklistų pirmąjį sykį. Šiose rungtynėse tą ir padaro. Rokvesta ir 19-16, tad tritaškai taip pat iš 6-3. Abi komandos kol kas meta 50% taiklumu. Labai, labai kol kas puikus pasirodymas iš toli, kaip minėjau, 29% taiklumas sezone. O dabar vos ne beveik dvigubai geriau. Aišku, dar tik rungtynių pradžia. Ir tas procentas, ko gero, smuktels į apačią. Pražanga, dabar bus tesama Rokvestos ataka. Juodupės Rokvesta gali padidinti savo skirtumą dar labiau. Kas jis didžiausias šiose rungtynėse? 3 taškai ir čia koks žaidimas nugara. Ir dabar Valerij Četovič pagaliau pasižymėjo. Išbėgęs į aikštę 35 metų. Veteranas vyriausias žaidėjas esantis aikštėje šiandien. Tačiau veterano galbūt ir reikėjo Rokvestai, jam įėjus iš karto persvarą įgyja. Juodupė ir dabar dar pražanga ir dabar dar. Bus galimybė reiksti naują ataką, dar tik tai ketvirtoji komandinė pražanga už palių komandai. Ir Juodupės komandos ataka. Rokvesta geras perdimas, aš jau perskito jį. Dabar varžovai ir 13 sekundžių naujai atakai. Čia geras driblingas, tačiau su koja vis tik tai pamuša. Dabar kamuolį Justinas Merkys ir reikės dar sykį bandyti suregsti ataką, kuriai vis bando priešintis varžovai. Metimas iš toli, na šį kartą jau netaiklus, šį kartą sugrįžome į realybę. Na negali taip kristi visas rungtynes iš 7-3, vis tiek tas procentas dar yra labai geras. 2 taškai su pražanga, 2 taškai yra įskaitomi. 21-18 skirtumas mažėja ir paskutinė, ko gero jau pirmą kelinuko ataką rengs po šio baudos metimo Juodupės Rokvestos komandos krepšininkai. Justas Narušis pataiko baudos metimą. Tad skirtumas mažėja iki 2 taškų. Justas Narušis pelno savo 6 tašką šiuose rungtynėse, vienas svarbiausių komandos krepšininkų kol kas. Laikys dabar kamuolį kiek tik tai įmanoma ilgiau.
Rokvestos krepšininkai. Valentinas Pupšys. Pupšys ieško komandos draugo, šis nesryšta mesti iš toli. Ir Rokas Kažutis. Atsiprašau, Kužulis prameta paskutinį metimą ir panašu, kad dar lieka mažiau nei sekundė. Na, sudėtinga išmesti patogų metimą. Reikia įleisti iš karto. Nespėja išmesti tikrai dabar kamuolio užpalių ekipa, kuri kol kas atsilieka. Ir po pirmojo kėlinuko 21-19. Grįžta į aikštę abiejų komandų krepšininkai. Čia mažųjų miestelių krepšinio lygos kova dėl trečiosios vietos užpaliai prieš Juodupės Rokvestą. Ir antrasis kėlinys tuoj pat prasidės ir kol kas rezultatyviausiai žaidžia užpalių komandoje Narušis bei Mackonis pelnė atitinkamai po 6 bei 5 taškus. Na, taip pat Kazickas pelnė 5. O Rokvestoje tuo tarpu net 11 taškų sumetė Justinas Merkys. Tad Merkys kol kas tempia komandą vienas, o kaip minėjau užpalių, ekipa labiau remiasi komandinių žaidimų bei didesnių rezultatyvų perdavimų skaičiumi. Na, tad toks komandinis krepšinis prieš. Na, bent jau kol kas Justiną Merkį pasižiūrėsime, ar antrame kelinuke ir apskritai galbūt ir vėliau pasikeis šį strategiją, ar vis tik tai žaidimas taip vyks ir visas rungtynės. Čia pražanga stabdanti žaidimą, rezultatas lygus. Antrai kelinuką užpaliai pradėjo taškais. Čia iš pokrepšio labai lengvai ir paprastai. Karolis Kvedaravičius. Karolis Kvedaravičius savo pirmaisiais taškais šiose rungtynėse 23-21. Čia perima kamuolį. Rokvesta, greitas išpuolis ir tas pats Justinas Merkys išprovokuoja pražangą, kuris kol kas turi 11 taškų. Na, apskritai, šie lygoje pasitaiko rungtynių, kai vienas žaidėjas surenka monstriškus tiesiog skaičius krepšinyje, tad galime šiandien tikrai sulaukti nemažų skaičių iš kažkurio tai krepšininko. Na, būna rungtynių, kai komanda tiesiog turi vieną lyderį ir tas lyderis surenka 40 taškų, 10 kamuolių atkovoja, rezultatyvų perdavimų, na, panašiai kaip NBA lygoje tų komandų žvaigždės su tais skaičiais, kuriuos po to skaitome krepšinio portalų antraštėse. Čia taip pat pasitaiko tokių dalykų, pasižiūrėsime šiandien kažkas drioksdėls iš esmės, tačiau kol kas na, būtent Merkys vienintelis su 11 taškų, tačiau per pirmąjį kėlinį, tad pasižiūrėsime, ar išlaikys jis šį rezultatyvų žaidimą ir kitus tris kėlinius. Vis tik tai, čia kova dėl trečiosios vietos, kurią nori laimėti abi ekipos. Nepataiko dabar ir vėl užpalių komandai, neišnaudoja savo progos išlyginti rezultato. Merkys paliko į lesą prie titašką, tačiau pražanga berods pakeliu link krepšio. Justas Narušis prasižengė antrąjį kartą. Na, nespėjo visai paskui Justiną Merkį, kuris dabar ir vėl su kamuoliu. Kol kas Rokvestos komandos lyderis 13 taškų šiose rungtynėse iš 25, tad šis krepšininkas kol kas pelnė daugiau nei pusę savo komandos taškų ir jį pirmauja 4 taškais.
Užpalių komandos išpuolis. Aš tai čia vėl gražus perdavimas ir apie ką mes kalbėjome. Ir dar pražanga. Apie ką ir kalbėjau. Komandinis krepšinis. Gražus perdavimas po krepšiu. Ir absoliučiai laisvas ten. Andrius Iljinas. Ir Iljinas dabar prameta baudos metimą, tad lieka skirtumas dar du taškai. Kvestos komandos išpuolis, Pupšys. Perdavimai tiesti taškio liniją, Kvedaravičius. Prieš tai jau pelnės kelis taškus, dabar dar du. Ir Kvedaravičius susilaukė daug palaikymo čia, septintasis jo taškas. Perima kamuolį Justinas Merkys. Ar bandysiu ataką užbaigti vienas, kaip suklaidina į savo varžovą. Ir Justinas Merkys, 15 taškų iš 30, apie ką ir kalbėjau taip pat kelinuko pradžioje. Čia gali drioksilti kažkuris krepšininkas ir pelnyti didelę šūsnį taškų. Na, čia dar vienas reidas iš pakrepšio ir Andrius Iljinas dabar, ketvirtasis jo taškas. Ir skirtumas. 5 taškai, kol kas 30-25. Metimas iš toli. Netaiklus, Užpaliai turės galimybę sumažinti skirtumą ir nauja ataka. Ir pasirodo dar keletas keitimų. Paulius Martinonis aikštėje Užpalių komandoje. Užpalių ataka, Justinas Merkys gynyboje, čia tarpu Tomas Markevičius, šį kartą jau jokių komandinių veiksmų, bandė vienas ir absoliučiai nepavyko. Labai netiklus metimas ir galbūt reikėjo tą kamuolį pasiūsti kažkur tai šiek tiek toliau. Justinas Merkys ir vėl vienas pats, aš tai pagaliau kažkoks tai ir perdavimas. Tačiau jo komandos draugas neranda progos mesti. Egidijus Vylimas per rankas, netaiklį ir kamuolį ima. Dabar dar vieną kamuolį, Andrius Iljinas. Kol kas labai aktyvus ir kamuoliai ir taškai, kol kas kaupiasi pas šį centro puolėją. Tomas Kažickas, aš tai ir vėl perdavimas, dar vienas įbėgimas ir Iljinas šį kartą nesugauna kamulio, net ir pyksta už šį perdavimą, galėjo jo komandos draugas ataką užbaigti pats. Klaida bus įrašyta Tomui Mackoniui. Justinas Merkys. Nori po krepšių kamulio ten Valerij Četovič ir veteranas prameta iš toli. Iljinas dar vieną kamulį atkovoja. Iljinas kol kas dominuoja po krepšiais, bent jau kiek yra aikštėje, tai tikrai dar vienas tritaškis. Tomas Markevičius mažina skirtumą iki dviejų. Justinas Merkys ir vėl su kamuliu, na, tai ko gero tai bus dažnas vaizdas, pats vienas iki galo ir gauna bloką, panašu, kad Justinas Merkys. Šį kartą taškų pelnyti nepavyksta, dar vis 15 iš 30, na, čia žingsnių nėra, taškų taip pat. Justinas Merkys laukia kamulio, tačiau jo komandos įžaidėjas pasirinka štai tokį variantą, už kurį pyksta dabar Justinas Merkys. Valentinas Pupšys prameta dar vieną metimą šiose rungtynėse. Kol kas vienas iš keturių, tik tai Pupšio sąskaitoje, na štai čia. Šansas dar sykį ir kurio neišnaudoja. Užpalių krepšininkas pyksta dabar ant savęs, pyksta ant komandos draugų arba, na, nežinau, ant ko. Valerij Četovič nesiryšta mesti iš toli. Ir dar vienas tritaškis. Na, kol kas Rokas Kužulis demonstruoja, kad ne taip ir blogai tie tritaškai klostosi, kaip kad paminėjo rungtynių pradžiai, iš 12-5 pataikyti tritaškai. Procentas arti 40, kuris yra labai pagirtinas. Tuo tarpu čia Užpalių ekipa dar vienas netaiklus, tačiau iš 10-4, ta taip pat aplink 40%. Vis jau tiksliai 40% dabar. Pupšys labai sudėtingas ir netaiklus metimas. Bet Rokvesta dar vis turi 5 taškų persvarą, tad dar panikuoti jiems nereikia. Užpalių komanda. Tomas Kazickas ieško atakos tęsinio. Tomas Markevičius prametęs prieš tai iš po krepšio, absoliučiai laisvas, dabar sudėtingesnis metimas ir jau sudėtingesnis taiklus. Tad galbūt geriau jiems sekasi, kai jis yra dengiamas. Kol kas 33-28 ir dar vieną minutės pertraukėlę.
Grįžtame į Baisogalą ir čia dvikova dėl trečiosios vietos tarp Užpalių ir Juodupės Rokvestos komandos. Kol kas Rokvesta priekyje 33-30 ir rungtynės tikrai kol kas atkaklius bei įdomios ir vyksta taškas į tašką. Užpaliai rungtynės pradėjo žymiai geriau ir tą kelinuką, pirmąjį kelinuką pradėjo labai gerai, turėjo šiek tokią persvarą, tačiau po to Rokvesta šovė į priekį Justinas Merkys. To buvo to spurto autorius, o čia dar labiau didina dabar savo persvarą Rokvesta 36-30. Ir didžiausia persvara apskritai šiose rungtynėse 6 taškeliai, kuriuos ir vėl kerpa iki 4. Dabar Užpalių komanda, Pupšys kol kas, mėto daug per rankas, tačiau tie metimai nelabai kol kas krenta. 1 iš 5 ir 1 tritaškis, čia dar 1 tritaškis. Kalbant būtent apie tolimus metimus, Kužulis. 9-asis jo taškas ir iš 4 3 pataikyti tritaškai. Kužulis šiandieną meta puikiai, nieko daugiau ir nepridėsi. Užpalių komandos atsakymas, metimas atiklus. Kamulį ima Rokvesta ir čia pražanga be abejonės. Stabdanti greitą Rokvestos komandos išpuolį. Ir kol kas panašu, kad didžioji pertrauka bus malonesnė Rokvestos komandai bei jos treneriui, bet aišku, gali tai padaryti ir Meškos paslaugą, tą persvarą, kad neatsipalaiduotų Rokvesta, nes ta persvarą jau didėja iki 8 taškų. Na ir baudos metimą. Federavičius pirmąjį pataikė, antrojo ne, o po to pražanga. Ir pražanga už palių komandai, tai reiškia, kad dar 2 būdų metimai iš karto dabar. Kvietkauskas antroji asmeninė ir prie būdų metimo linijos. Aivaras Aleksejus. Aleksejus pirmieji taškai šiuose rungtynėse, pasirodė jis pakeitimo. Pradėjo rungtynės, tačiau sužaidęs 4,5 minutės. Po to buvo pakeistas, nelabai tiko ir įtikino komandos trenerio pasirodymas rungtynių startė, tad dabar galima pakeisti savo trenerio nuomonę. Ir skirtumas buvo 2 ženklis, tačiau jį kerpa iki 8. Dabar Augis Bražiūnas ir Rokvesta gali atstatyti 2 ženklį pranašumą. Dar vienas metimas iš toli, na nejaugi dar ir jeigu būtų įkritęs šitas. Tai jau būtų kažkas nerealaus. Rokvesta šiandieną 50% taiklumas iš toli. Na, iki šio metimo dabar jau iš 15-7. Kai komanda vidutiniškai meta 29, o šiandieną dar vis 50 išlaiko tą gerą procentą tarpų Užpalių komanda iš 11-4. O tai yra 36% ir čia iš pokrepšio. Dabar pataiko Užpalių komandos krepšininkai ir 6 taškai skiria ekipas. Galėjo ramiai užbaigti antrąjį kėlinį ir pirmauti prieš didžiąją pertrauką, tačiau tą dar gali padaryti. Ir tai įrodinėja dabar Rokvestos krepšininkai, kurie tikrai kol kas demonstruoja tokį kokybiškesnį krepšinį ir tą mačo kontrolę turi savose rankose. Labai daug vėl perdamų tiesi tašką liniją, bandoma išvilioti. Iš būdos aikštelės Rokvestos gynėjus tai pavyksta padaryti ir sumažinti skirtumą iki 6. 44-38. Tik daugiau nei 1,5 minutės lieka iki didžiosios pertraukos. Nepavyksta įkišti perdavimą ten komandos draugui ir ataka berods bus tęsiama, o ten dar panašu, kad viena trauma. Na gal ir ne. Vis tik tai netokia rimta, gali žaisti toliau. Tomas Mackonis. Pupšys išmeta kamulį, gauna jį atgal. Pupšys naudojasi užtvarą, bando iš toli ir čia kamulį ima. Po krepšiu Aivaras Aleksejus ir pelno dar 2 taškus. Na, labai mėgstamas čia krepšininkas šioje arenoje, 4-asis jo taškas. Kol kas Justinas Merkys pelnės 15, ilsis ir ko gero jau nepasirodys antrajame kelinuke. Čia dar labiau mažėja skirtumas. 6 ir vėl.
Ir Mackonis kol kas taip pat puikios sunkinės 13 taškas, na tikrai pagavo žaidėją savo metimą, čia metimas iš toli netikus ir pražanga, vos trečioji rokvėsai, tad labai protinga dabar sprendimą priima. Rokvestos gynėjai ir Jusinas Merkys vis tik tai priverčia mane suklysti, pasirodo jis aikštėje kol kas su 15 taškų, net pelnė jis. O kaip minėjau, už palių komandoje Tomas Mackonis pelnė 11, tad tai rezultatyviausi žaidėjai kol kas. Čia dvi žingsnis perdavimas, netikus metimas, tačiau ima kamulį po krepšiu ir gauna bloką. Dabar Aurimas Kvietkauskas skubai prieki Merkys, kuris šiek tiek pailsėjo, dabar gali žaisti dar vienas metimas. Iš toli vis tik įvyksta ir jis yra taiklus net 49 taškai. Jau pelnyti čia. Na, Rokvestos komanda. Vidutiniškai sezone pelno 80 taškų, jau dabar yra 49, tad savo vidurkius, na, jeigu skeltume per pusę 80, būtų 40, tad savo vidurkį kol kas peržengs tikrai šiuose rungtynėse, jeigu taip ir toliau, aišku, Juodupės komanda 7 sekundės. Iki antro kėlinio pabaigos, Užpalių komanda gali arba sumažinti skirtumą, arba jis bus 9. Pražanga prieš tai Justinas Merkys. O ir tai... Panašu, kad ketvirtoji komandinė. Perdavimas čia, paskutinė ataka, netaikli. Dvi sekundės dar galima išmesti. Ne, vis tik tai kamuolys tiesiog prarieda. Justinas Merkys dar pataiko su sirena, tačiau šis metimas įskaitytas... Nebus, tad kol kas 49-40. Juodupės Rokvesta pirmavo prieš Užpalių Užpalius ir tai yra dvikova dėl trečiosios vietos. Sustiksime po didžiosios pertraukos. Ir jo, dabar.
Grįžtume į Baisogalą ir čia kol kas Juodupės Rokvesta pirmauja 49-40 prieš Užpalius ir tai yra dvikova dėl trečiosios vietos Lietuvos mažųjų miestelių krepšinio lygoje. Na, galime šiek tiek, kol rungtynės trečiasis kelinukas dar neįsivažiavo, pakalbėti apie komandų statistiką po dviejų kelinių. Kol kas pataikymas labai panašus, atkovoti kamuoliai Rokvesta priekyje vos dviem 22-20. Na ir baudų metimų kol kas beveik nebuvo mesta, vos iš 6-5 pataikė Rokvesta, o iš 4-2 įmetė Užpalių komanda. Greitas puolimas, Užpaliai 11-10, taškai po perimtų kamuolių 8-5, Užpaliai taip pat, na būtent šiek tiek šiandieną greitesni, provokuojantis klaidas. Ir tritaškai, viena svarbiausių statistikų šiose rungtynėse, kol kas Juodupės Rokvesta pataikė iš 17-8. Ir tai yra praktiškai beveik 50%, 47%, jeigu būti tiksliam. Rezultatyvus perdavimai, kaip ir galima buvo tikėtis, Užpalių komanda laimi. Čia statistika 10-6. Ir Justinas Merkys, kuris įmerkė 15 taškų per pirmąją rungtynių pusę, dabar pradeda antrąją netaiklių metimų ir apskritai. Dabar Juodupės Rokvesta ir pradeda antrąją pusę dviem netaikliais metimais bei prarastų kamuolių. Tad kol kas taškų pelnyti nepavyksta per pirmąją pusę minutės. Tačiau dar labai daug laiko ir čia Užpaliai dabar turėtų bandyti surengti spurtą. Ta ir daro dabar, na čia dar viena trauma panašu, kad užpuolė Užpalių komandos krepšininką, kuris bandys žaisti toliau. Čia dar vienas žaidėjas griūna, dar vienas metimas iš toli ir labai netaiklus dabar jis. Užpalių ekipoje Tomas Mackonis buvo vienas iš rezultatyviausių komandos krepšininkų ir jis dabar šlupčia. Reikia tikėtis, kad žaidėjų nieko labai neatsitiko. Čia Justinas Merkys išrašo bloką ir po to praranda, ne, vis tik tai bus pražanga. Užpalių komandai. Taip, Tomas Mackonis antroji asmeninė, tas žaidėjas būtent nikstelėjęs tą koją. Tomas Mackonis šiandieną reikia būtinai, jau Užpalių ekipai 15 taškų pelnė. Jis pataikė iš 10 metimų 7, atliko 4 rezultatyvius perdavimus, tad vienas iš komandos lyderių. Na, pridėkime dar 3 atkovotos ir tikrai puikus pasirodymas kol kas. Merkys perdavimas prie tritaškių linijos ir štai taip, šį kartą pasitikė savo komandos draugu. Justinas ir Kvedaravičius pelno savo 12 tašką, jis vejasi Justiną Merkį. Na ir net 3 žaidėjai praktiškai yra. 4 netgi yra pagrindiniai taškų rinkėjai, 15 taškų, būtent mano minėtasis įmetė Justinas Merkys. 12, atsiprašau, pelnė Kvedaravičius, 9 Kužulis, bei dar 9 pridėjo dabar ant suolo sėdintis Pupšys. Pupšys metė labai daug, tad iš 8 3. Tad jie 9 taškai nėra labai jau daug, palyginus kiek metimų padarė šį žaidėjas. Čia dar vienas metimas iš toli netaiklus ir Rokvesta kol kas 2 taškai per pirmasis 2 minutės. Jie dar vis yra šioks toks skirtumas, 7 taškai praranda kamuolį. Dabar Karolis Kvedaravičius ir Užpalių komandos ataka, dar vis minus 7. Norisi tos bronzos, nes nori pabaigti sezono pralaimėjimu. Na, priminsiu, kad transliuosime ir rungtynės didžiojo finalo, kuris iš karto po šių rungtynių, tad būtina, jeigu jau žiūrite mažai finalo, tad aš beveik nebejoju, kad liksite ir didžiajam 7:30 iki trečiojo kėlinio pabaigos. Kazickas ten perdavė kamuolį Narušiui ir čia dar vienas bandymas įkišti jį Tomui Mackoniui, kuris, kaip minėjau, yra rezultatyviausias Užpalių komandos žaidėjas. Na ir vienas rezultatyviausias apskritai šiuose rungtynėse po 15. Mackonis bei Merkys. Na, Justinas Merkys, toks fantastiškas žaidimas kol kas ir vos 21 metai
šiam gynėjui, tad perspektyvus dar galintis aukti žaidėjas. Čia užpaliai, ar pavyks sumažinti skirtumą, geras perdavimas po krepšiu, netaiklus metimas, kurį prameta Kvietkauskas. Išpalys į kitą pusę, stabdomas pražanga. Egidijus Vilimas kol kas labai nedaug rungtyniavo. Ir Vilimas kol kas be taškų. Na, atsiprašau, rungtyniavo jau daugiau nei 14 minučių, bet būtent nepataikė nie taško, tad kol kas nematomas aikštėje apskritai. Vilimas savo indėlio neįdėjęs, kol kas išėjęs rungtynės. Aš tai šį žmogus tikrai jį jau įdėjo. Ir Merkys, du taškai su pražanga. 17-asis jo taškas, jis vienvaldis. Rezultatyvumo lyderis apskritai šiuose rungtynėse per abi komandas. Mackonis prasižengė trečiąjį kartą. Vienas svarbiausių užpalių žaidėjų gauna ankstyvą pražangą. Panašu, kad lieka jis aikštėje, tad rizikuoja. Dabar užpalių komandos treneris. Jeigu gautų Mackonis dar ir ketvirtąją, tai jau būtų blogos naujienos. Užpalių ekipai, kurie atsilieka devyniais ir... Laikas tirpsta. Reikia kažką galvoti, reikia kažką keisti. Šiai Mackonis pataiko iš toli. Padėjo dabar arenos lankas šiai metimui įkristi. Draugiškas lankas, jeigu versti anglišką išsireiškimą. Merkys dar kartą per visus lipo į medį, tačiau metimas netikus. Mackonis dar sykį ir... Dar du taškai ir skirtumas mažėja iki 4 taškų. 53-49. Ir Mackonis, jo šou, tęsiasi toliau. 19 Mackonio taškų. Ir dar du užpalių taškai, viskas. Čia jau reikia kažką daryti, reikia stabdyti rungtynes. 53-51 užpaliai mažino skirtumą iki 2. Na, štai grįžtame į aikštę ir pasisekė ir jums, kad nėra reklamų, galite pasimėgauti ir šokėjų pasirodymų šiuose rungtynėse, o ne produktų reklamomis, tad 53-51 Rokvesta turi 2 taškų persvarą. Tačiau šiame kelinuke jau pralaimi ir tą iniciatyvą paleidžia iš rankų. Tad arba Pupšys grįžta į aikštę. Vienas daugiausiai metančių žaidėjų, 9 taškai sąskaitoje, čia Merkys, rezultatyviausias. Tuo tarpu Rokvestos krepšininkas pelno dar savo 2 taškus. Merkys šiuose rungtynėse jau 19 taškų, tad po 9 čia dar vienas užpalių 2 taškis. Labai puikiai rungtynėjo Tomas Markevičius. Tomas Markevičius, 30-metis veteranas, vienas svarbiausių komandos žaidėjų. Ir Pupšys 2 taškai su pražanga. Štai toks reidas. Pupšys kol kas iš 9-4 pataikyti metimai. 24-asis numeris Deividas Pamukštys, pirmoji asmeninė pražanga. Pupšys taip pat atliko ir 3 rezultatyvius perdavimus. Ir 11-asis taškas, tad jis tampa trečiuoju žaidėjų Rokvestos komandoje, kuris peržengia dviženklį taškų skaičių. Ir Pupšys prameta tą baudos metimą, užpaliai išsaugo kamuolį. Narušis persivaro
jį į kitą aikštės pusę. Ir pražanga. Merkiui nespėja jis dabar. Paskui Tomo Markevičių. Tomas Markevičius, 10 taškų. Ir beveik visi, bent jau didžioji dalis jų, trečiajame kelinuke. Grįžta į aikštę už palių. Komandoje dabar 51 numeris Paulius Martinonis. Paulius Martinonis kol kas be taškų. Žaidė šiek tiek mažiau nei 8 minutės. O Markevičius pelno savo 14 tašką šio baudos metimu. Iš 4 3 pataikyti baudų metimai šiose rungtynėse sudėtingas reidas ir krenta skaudžiai ten Kvedaravičius. Tačiau viskas atrodo gerai ir kitoje aikštės pusėje. Rezultatas lygus. Štai taip, neįmetė nei šito geros progos. Dabar Karolis Kvedaravičius ir tai kainavo 2 taškus. Užpaliai perima rungtynį iniciatyvą, ko gero labai gerą trenerio kalbą išgirdo didžiojo rungtynių pertraukoje. Ir krenta dabar. Į meditacinę pozą sėda vienas iš Juodupės Rakvestos krepšininkų. Aivaras Aleksejus pyksta ant savęs, na labai kol kas nesėkmingos rungtynės. Aleksejus čia mėgstamas labai susirinkusių gerbėjų, tačiau kol kas Aleksejus pelnė 4 taškus, turėjo, tačiau suklydo net 6 kartus, na tai ko gero jau net 7-oji klaida, jeigu lietė į skamulį ir jeigu rungtynių komisariato nariai nerašys tą klaidą jam, tai bus jau net 7. Skaičius toks neblogas. Pupšys su kamuoliu, ten arši gynyba. Prieš 2 žmonės, na štai pražanga užfiksuota vis tik tai dabar. Aurimas Kvietkauskas kelia rankas į viršų ir aiškina situaciją, kaip ten buvo, tačiau tai fakto nekeičia. 4 minutės ir 11 sekundžių iki 3 kelnio pabaigos, o jau peržengtos komandinės pražangos. Abie ekipas jau turi viršų 5. Pupšys prieš tai prametęs, dabar pataiko baudos metimą ir atstato šiokią tokią persvarą Rokvesta. Ir Rokvesta didina skirtumą iki 2. Ir vėl. Kamuolys Tomo Mackonio rankose, tai Užpalio lyderis šiose rungtynėse. Užtvara, Mackonis sudėtingas metimas ir Aleksejus. Ir vėl neįtint sėkmingas jo epizodas. Dar viena pražanga. Aivaras Aleksejus, štai taip, kol kas nelabai sėkmingai Mackonis prie baudų metimų linijos ir jo metimas užtikrintas bei taiklus. Tomas Mackonis, 21 taškas jau šiose rungtynėse, 5 rezultatyvus perdavimai bei 4 atkovoti kamuoliai, tai 22 taškai po šio baudos metimo ir vėl lygu ir vėl Aivaras Aleksejus dideliam žiūrovų nusivylimui sėda pailsėti. O į aikštę grįžta veteranas Valerij Četovič. O Četovič kol kas šiose rungtynėse pelnė 2 taškus. Na, atkovojo bei suklydo po 4 kartus. Atkovojo 4 kamuolius. Merkys, Pupšys. Iš toli nepataiko Pupšys. Iš jų ima kamuolį. Dabar Rokvesta turi dar šansą atakai. Čia per 3 žmonės. Tačiau pražanga vis tik užfiksuota. Net kelia taip nedrąsiai. Ranka į viršų. Dabar Andrius Iljinas. Nepavyko jam apsiginti. Na ir vėl dežavų, vėl ta pati situacija. Rezultatas lygus ir skirtumai iki 2. Dabar gali padidinti Rokvestos krepšininkai. Šį kartą nepavyksta. Karolis Kvedaravičius. Pataiko antrąjį, tad 60-59. Rokvesta vis tiek yra šiek tiek priekyje. O Užpalių komandai nepavyksta pirmauti jau nuo pirmojo kelinuko. Buvo štai porą kartų išlyginę rezultatą jie. Bet gali pirmą kartą išsiveržti į priekį nuo pat praktiškai rungtynių pradžios. To padaryti nepavyksta, tačiau kamuolys atkovotas. Tomas Mackonis. Puikios rungtynės jam. Dar vienas reidas, Iljinas netaiklus ir dar atkovoja savo kamuolį. Tad nauja ataka, nereikia niekur skubėti.
Užpaliai, ar pavyks pasižymėti dar vienu bandymu? Pavyksta šį kartą. Tomas Markevičius pelno dar du taškus. O apskritai. Markevičius reguliariajame sezone ir pirmajame etape. Čia atkovojo kamuolį Užpalių krepšininkai. Na, galbūt vėliau apie reguliario sezono pasirodymus. Čia būtent Markevičius perdamas Mackonį. Mackonis geras metimas, tačiau netiklus, labai gera proga. Na, Markevičius vidutiniškai sezone pelno 21 tašką, tad na, šiandieną rungtynės kol kas nėra itin geros šiam krepšininkui. Ir Merkys rezultatyviausias. Rokvesto žaidėjas nepavyksta jam pasižymėti, tad Užpaliai pirmauja ir gali didinti savo persvarą. Turėjo šiose rungtynėse didžiausia 4 taškų persvarą. Atsiprašau, metimas iš vidutinio nuotolio, netaiklus ir Valerijus Četovičius ima kamuolį, Merkys bėga į priekį, Merkys. Fantastiškas reidas, dėja. Kamuolys į krepšį neįkrenta. Merkys skuba į priekį, prašo keitimo. Atrodo, kad susižaloja koja, dar ir krisdamas tame epizode. Pusantros minutės iki trečio kėlinio pabaigos, kelia ranką į viršų dabar. Egidijus Vilimas, jis prasižengė šiame epizode. Ir Justinas Merkys sėda pailsėti tada, kada komandai ir jo reikia labiausiai. Svarbiausia, kad kojai nebūtų nieko, nes ketvirtajame kilnuke tikrai reikšio žaidėjo. O Tomas Markevičius šiandieną 16 taškų. Artėja prie savo vidurkio 21 taško. Pataiko pirmąjį baudos metimą Tomas Markevičius. Ir pataiko ir antrąjį. 63-60. Dabar jau Užpalių komanda priekyje. Ir Pupšys. Perima kamuolį Markevičius, na kol kas trečio kėlinuko žvaigždė deda pirmą įdėjimą šiose rungtynėse. Ir kol kas gražiausias rungtynių epizodas, Tomas Markevičius 19 taškų šiose rungtynėse ir puikus pasirodymas. Četovič perduoda kamuolį toliau, na čia dar vis nepasižymėjęs. Egidijus Vilimas, gal šį kartą ne, vis tik tai perdavimas ir labai gera ataka, kurią užbaigia Karolis Kvedaravičius. Karolis Kvedaravičius taip pat puikios sutinės 15 taškų. Kol kas nei vienas iš Rokvestos krepšininkų nepavijo Merkio, kuris turi 19. Tačiau Kvedaravičius antras pagal rezultatyvumą su savo taškų skaičiumi. Čia Elijinas, labai jau netaiklus metimas. Andriui reiks pasistengti kitoje atakoje, čia koks reidas, tačiau kaip gaila, kad neįkrenta kamuolys į krepšį. Labai gražiai pranugara dabar. Jį prasimėtė Rokvestos komandos krepšininkas. Na, ir jau beveik baigėsi trečiasis kėlinukas ir prasidės lemiamos 10 minučių. Na, čia dar pabaigti. Reikia trečiai ir padidina savo skirtumą Užpaliai iki didžiausio. Savo turėtų šiose rungtynėse iki 5 taškų. Na, šį kartą gal Vilimas. Ir Vilimas pelno pirmuosius taškus šiose rungtynėse. Ir baigėsi trečiasis kėlinys. Tad po 3 dabar jau Užpaliai priekyje 67-64.
krepšinio lygoje. Grįžtume į Baisogalą, kur tikrai nebaisu, kur vyksta pakankamai nebloga dvikova. Šiandieną prieš tarp Juodupės Rokvestos ir Užpalių. Užpalių kol kas 67-64. Pirmauja Užpaliai, na, rungtynės tikrai kaip amerikietiški kalneliai. Užpaliai puikiai pradėjo rungtynės. Tuomet Rokvesta įgijo net dviženklį pranašumą. Tada Užpaliai ir vėl trečiajame kelinuke, trečiojo pabaigoje. Lyg ir vėl išsiveržė į priekį, padidino skirtumą iki penkių. Dabar ir vėl lygų. Čia griūna. Vienas iš Užpalių krepšininkų mesamas iš toli, tačiau pražanga nėra fiksuojama. O dabar būtent rezultatas lygus, viskas prasideda nuo pradžių. Ir 9,5 minutės. Kas iškovos bronzą? Gali lemti šis metimas, gali lemti dar ir kiti. Rokas Kužulis, dar vienas jo metimas iš toli, dar vienas taiklus. Ir Kužulis tikrai šiandieną pataiko neblogai. Kužulis iš 8 tritaškių pataikė 4, o 50% iš toli yra velniškai įspūdinga. Rokvesta apsigina ir gali skirtumą padidinti. Ir tai gali būti vienas iš lemiamų rungtynių faktorių, būtent šis. Startas, kaip pradėsi, kaip pasiklosi, kaip sakoma, taip ir išmiegosi. Tad dabar stipriai pradėjus kėlinį galima nulemti rungtynių eigą. Pasižiūrėsime, ar Užpaliai turi dar jėgų po ilgo sezono, po vakar dienos rungtynių, kurias taip apmaudžiai pralaimėjo Užpalių ekipa. Dviem taškais. Justinas Merkys pasirodys aikštėje, jo ekipa pirmauja 5 taškais. Merkys kol kas yra komandos lyderis su 19 taškų. Taip pat atkovoja 5 kamuolius Justinas. 3 kartus suklydo. Užpalio ataka. Reikia mažinti skirtumą. Ir tą ir daro vienas iš komandos lyderių. Tomas Markevičius, 30-metis veteranas. 21 tašką įmetantis vidutiniškai per sezoną. Šiandieną opinio klistų 20 taškų. Markevičius 22 jau taškai šiuose rungtynėse pražanga. Ne, žingsniai, atsiprašau, žingsniai. Bet Užpaliai gali išlyginti rezultatą jau šios atakos metu. Na, tikrai čia atrodo gali neužtekti ir 40 minučių, kad komandos išsiaiškintų santykius. Labai apylygės ekipos ir Markevičius 24 taškai. Na, jeigu paslėptume protokole 7 klaidas, tai būtų tikrai fantastiškas pasirodymas. Markevičius, bet kokiu atveju, tempia komandą į priekį, labai stengiasi, čia perima kamuolį dabar Mockonis, o Mockonis ir Markevičius. Kol kas yra komandos lyderiai, abu šie krepšininkai sudėjus. Sumetė 46 taškus iš Užpalių 71. Tad praktiškai 2/3 taškų. Pupšys prameta dar sykį. Kamuolį ima Rokvestam ir Merkys į koją. Pataiko sau ir praranda kamuolį. 7 minutės ir 20 sekundžių. Svarbiausios sekundės, svarbiausios minutės. Na, o čia ir vėl. Ant suolo sėdi Aivaras Aleksiejus, šiek tiek pažaidė, suklydo ir vėl yra priverstas ilsėtis. Ir vėl po kepšių Valerij Četovič, čia metimas iš toli netaiklus, kamuolys neužeina, Pupšys pamuša jį varžovui, nauja Užpalių ataka. Kazickas perduoda į šoną ir vėl Markevičius, šį kartą atiduoda kamuolį komandos draugui, o komandos draugas ir prameta. Markevičius absoliučiai nuostabiai rungtyniauja antroje rungtynių pusėje. Pirmoje jį neklistu apie 6 ko gero taškus pelnė Markevičius, o dabar jau turi 24. Tad labai, labai įspūdinga antroje rungtynių pusė. Pupšys ir vėl bando vienas, na štai perdavimai. Nebloga proga mesti, dabar iš vidutinio paskutinė sekundė netiklus. Karolis Federavičius. Markevičius dar kartą, šį kartą netaikliai ir pražanga jam. Bandė jis atsikovoti kamuolį po savo netaiklaus baudos metimo, atsiprašau, metimo iš pokrepšio ir 72-71. Užpaliams niekaip nepavyksta išlyginti rezultato.
Na, čia didesnis palaikymas yra Rokvestai, tad kol kas visai neblogai čia jaučiasi susirinkęs ir galiai. Na, jų komanda žais kitose rungtynėse, jų komanda žais finale. Būtent Baisogalos Auridana bandys apginti čempionų titulą, tad jau visai neužilgo ir tas didysis finalas ir kova dėl čempionų taurės. O kol kas kovoje dėl bronzos Juodupė priekyje vienu tašku. Na, kamgi užteks, jeigu kasgi psichologiškai stipresnis, o kaip ir būna dažniausiai lemiamose akimirkose, kas pergalės nori labiau. Pražanga prieš metimą. Jis nesmerkys kelia rankai viršų, tokio gero pažanga įrašyta jam. Ne tik antroji asmeninė, tad problemų su pražangomis. Komandos lyderis neturi, na, bet labai daug rungtynėjo šiose rungtynėse, tad gero jau ir pavargęs. Justinas dar ir nikstelėjo koja viename iš epizodų. Merkys jau praktiškai 28 minutės. No, Narušis prasižengė. Ir užpaliai. Kol kas atsilieka ir niekaip jiems nepavyksta. Rokvesta gali didinti skirtumą. Pupšys, na ir vėl vienas labai daug individualiai žaidžiantis krepšininkas. Į priekį Markevičius dar kartą ir dar kartą du taškai. Užpaliai jau priekyje. 73-72. Fenomenalus pasirodymas. Tomas Markevičius. O čia jau Rokvesta bando individualiais veiksmais. Na, komanda ir žinoma labiau už tai, tačiau tie individualūs veiksmai šiandieną nelabai veikia prieš neblogą užpalių gynybą. Metimas iš toli. Nepataiko dar kartą užpaliai. Ir skirtumas vienas taškas. Užpaliai priekyje paskutinės. Prasideda ketvirto kelio antroji pusė. Svarbiausios minutės. Juodupė šaukia čia susirinkęs ir galiai. Ta Rokvesta palaikoma akivaizdžiai. Daug Juodupės gerbėjų ir pakankamai net ir per pristatymus buvo daug triukšmo Užpalių komandai. Čia nuo kojos ir Užpaliai tęs ataką. Nelabai mėgsta čia susirinkę sirgaliai Užpalių ekipą, bet ji gali nuliūdinti ir dėl to ir žaisti, kad tik įrodyti varžovų sirgaliams, kad yra stipresni. Minutės per trukėlę. Grįžta abiejų ekipų krepšininkai į aikštę ir 4 ir 27 sekundės. Juodupės Rokvesta vienu tašku atsilieka ir dabar Užpaliai dar gali padidinti savo persvarą. Štai vienas iš komandos lyderių ir įmas iniciatyvos Tomas Mackonis. Dar du jo taškai, 24 jau taškai, 26 pelnė Markevičius. 50 taškų sumetė du krepšininkai. Iš Užpalių 75. Na, neįtikėtina. Dabar jau tikrai du trečdaliai taškų, kuriuos pelnė du komandos krepšininkai. Na, po to daugiausiai įmetė Narušis. 8. Na, apskritai, nedaug šiandieną krepšininkų pasižymėjo. Užpalių ekipoje 6 krepšininkai iš viso yra bent pelnė po tašką. Bet kvotas kamuolys ir pražanga po to.
Kamuolys atitenka už Paliams, jie priekyje trim taškais ir dabar jau būtinai reikia apsiginti Rakvestos ekipai. Kitaip gali būti jau didelių problemų. Tačiau už Palių lyderis Tomas Mackonis bandys ir atrodo, kad sužingsniuoja vienas iš. Ne, pražanga polime. Šeštajam numeriui Aurimui Kvietkauskui. Na štai taip, tokioje svarbioje atakoje Kvietkauskas sugeba prasižengti ir net negauna jokio šanso įmesti taškus. Kvietkauskas 28 metai, na jau daug krepšinio matęs žaidėjas, tačiau na, suklysta, visiems pasitaiko. Rokvesta šansas išlyginti rezultatą arba sumažinti jį iki minimumo Pupšys. Kaip visada vienas ir pražanga prieš jį. Tas pats Kvietkauskas prasižengia ir gynyboje. Ir Kvietkauskui tai yra viskas. Kvietkauskas atsisveikina su šiuo sezonu. Atsisveikina su bronzinėmis rungtynėmis. Dėl trečiosios vietos. 3.31. Pupšys gali sumažinti skirtumą. Pataiko Pupšys, labai svarbus būdų metimai. Kol kas Pupšys šios rungtynėse pelnė jau 16 taškų, tiesa iš 15 metimų pataikė vos 5. Labai nekoks pataikymas, tačiau būdų metimai yra taiklus, kada to labiausiai reikia. Už Palių komandos ataka. Iki galo dabar netaikliai tašiai įmo kamuolį po krepšiu, ką tik įėjęs. Deimantas Pamakštys ir jis būtent pakeitė Kvietkauską. Ir tas keitimas nėra visai blogas ir ta penktoji pražanga. Nėra jau tokia bloga, jeigu gerą atkarpą surungtyniautų Pamakštys, o čia Pupšys lygina rezultatą. 77-77. Labai svarbus jo metimas, kaip minėjau, labai netaiklios rungtynės, tačiau pataiko dar kartą, kada labiausiai reikia, o kalbant apie pataikymus, kada labiausiai reikia, Tomas Mackonis. Dar vienas tritaškis. Ir apskritai, komandos iš toli turėjo gerus procentus, tačiau po to labai daug mėtė. Už Palį iš 20, 5 pataikyti tritaškai. Rokvesta iš 30 pataikė 10, tad 30%. 33%, tad geriau net negu vidurkis, kuris yra 29. O čia panašu, kad prireiks minutės per trukėlės, kad pasitarti ir nuspręsti, ką veikti per svarbiausias rungtynių atakas. Jeigu įsijungite ką tik šias rungtynės, tai už palių prieš Juodupės Rokvestą dabar kovoja dėl trečiosios vietos Lietuvos mažųjų miestelių krepšinio lygoje, kas taps komanda numeris 3 ir pabaigs sezoną su pergalė, su teigiama nata ir kol kas panašu, kad už Palių šansai didėja tai padaryti, jie pirmauja 81-77 ir štai jau 5 taškų pranašumas. 2 minutės ir 17 sekundžių. Rokvestai reikia taškų. Na, kaip ir logiški dalykai, kurių reikia pralaiminti taškų ir apsiginti. Pupšys, dar kartą labai sutingas metimas. Šis žaidėjas pataikė, kada reikėjo būdų metimus, pataikė iš toli. Tačiau tas individualus žaidimas niekuomet prie gero dalyko nepriveda. Tie sudėtingi metimai pradeda nekristi. Čia panašu, kad žingsniai
Ir triumfuoja čia susirinkę sirgaliai. Na, kaip minėjau, nors rungtynės vyksta Baisogaloje, tačiau labai nemažai čia yra Rockfestos gerbėjų. O iš karto po šių rungtynių priminsiu ir didysis finalas, tad būtinai. Likite su mumis ir čia prarastas kamuolys už palį. Minutė 41 plus 5 kamuolys tavo rankose. Ir na, čia jau reikia labai prisidirbti, kad neiškovoti pergalę. Šis rungtynės reikia tiesiog ramiai ir rezultatyviai užbaigti kelias atakas. Neblogai sužaisti gynyboje ir tik tiek ir užteks. Tačiau pažiūrėsime, ar tai pavyks padaryti. Dabar šiek tiek stoja žaidimas, pavaloma aikštė. Tad turime šansą pasižiūrėti, kas gi rezultatyviausias abiejose komandose. Pupšys, 21 taškas, jis pranekė net ir Justiną Merkį, kuris pelnė 19, o 15 pridėjo Kvedaravičius. Tuo tarpu užpalio komanda, kuri dabar yra su kamuliu. 28 pelnė Markevičius, 27 Mackonis. Ir jie kol kas dviese rungtyniauja, kasgi pelnys daugiau. Mackoniui dabar nepavyko išsiveržti į priekį ir pelnyti 29 taško. Čia kamuolys ir vėl panašu, kad atiteks užpaliams. Na ir vėl ta pati situacija, bet laiko jau mažiau, jau 84 sekundės. Išpaliai ir vėl su kamuliu, ir vėl 82-77. Reikia tik ramiai užbaigti rungtynes. Na, jeigu ir nieks nepelnys taškų, tai užpaliams yra naudinga. Jiems reikia tiesiog užbaigti dar vieną ataką rezultatyviai, neblogai apsiginti. Ir kaip ir užtenka, Mackonis ir vėl iki galo pražanga. Ta dabar jau labai nepavydėtinoje situacijoje yra Rockfesta. Ir Mackonis. 27 taškai, tačiau 8 klaidos. Na, Markevičius 28 taškai, tačiau 7 klaidos. Na, ko gero, nesu dar matęs niekarto, kad du žaidėjai būtų padarę net 15 klaidų sudėjus. Skaičius išties milžiniškas. 15 klaidų. Čia gynyba, gynyba. Dar yra pasirodo ir už palių sirgalių. Na, Rockfestos dabar jau galbūt sirgaliai nutilo, kai komanda jau kaip ir pralaimi. Čia pražanga. Ir prie baudų metimų linijos šį kartą stos Tomas Markevičius. Pataikys pirmąjį baudos metimą, taip. 29 taškai. Ir tirpsta. Tirpsta Rockfesto šansai iškovoti pergalę, iškovoti trečią vietą. Minus 8. Nemeta iš toli dabar Rockfesta. Tirpsta laikas, reikia kažką daryti. Egidijus Vilimas ir nešto kamulio taisyklę. Na, pasitaisysiu dėl klaidų. Vis tik tai Markevičius. Viena, 5 Mackonio klaidos. Bet ta nėra to milžiniško skaičiaus. Šiek tiek sunkiau. Su lietuvišku statistiniu protokolu, kur trumpiniai šiek tiek kitokie. Na ir tempia laiką, aišku, už paliai. Net ir neprasižengia varžovai. Ir štai šis dėjimas vainikuoja už palių pergalę. Tai numeris 3 ekipa. Lietuvos mažųjų miestelių krepšinio lygoje tai bronzinė komanda. Ir čia jau panašu, kad kamuolys liks aikštėje ant grindų ir tai ir pabaigs. Rungtynės dėl trečiosios vietos niekur nepabėgti, jau visai netrukus finalas. O komanda numeris 3 šį sezoną yra užpalių, užpaliai. Tad niekur nepabėgti, netrukus finalas. Su jumis buvo Andrius Dainys. Iki.